Jeigu aš bent daugmaž įsivaizduoju, kas su manimi yra ne taip, jeigu aš daugmaž jaučiu, kas su manimi yra taip, bet aš to nerealizuoju, daugmaž suprantu, koks aš esu. Tas daugmaž be abejo labai skirsis priklausomai nuo to, ar jums 16 metų, kai jūs labai mažai save suprantate, ar jums yra 60 metų, kai jūs žinote labai daug apie save. Tačiau Lapino skrynia turbūt vis tik žmonėm, kuriems pakankama jėgų padaryti kažką pačiam, kuriam nereikia psichiatrinės, medicininės, profesionalios pagalbos, kuris tiesiog nori gyventi kokybiškiau ir maždaug truputį bent nujaučia, kas jam kliudo tai padaryti ir ką jisai turi viduje, bet nerealizuoja, kad galėtų tai padaryti. Kaip ir dauguma psichoterapinių metodų, Lapino skrynia ieško būdų, kaip žmogui pradėti labiau save suprasti, kaip jam pamažinti savo problemų spaudimą, kaip jam įgyti daugiau pasitikėjimo, kaip jam realizuoti daugiau tai, kas įdėta į gamtos ir ko dėja ne visada padeda realizuoti tėvai. Mes turime daug potencijų, bet mes ne visada turime gerą startinę poziciją toms potencijoms realizuoti. Žmogus gali dirbti visai ne tai, kam jis yra gabus. Jisai gali gyventi visai ne su tais žmonėmis, kuriems iš tikrųjų tinka. Jis gali tikėtis kiek didesnio aiškumo, kiek daugiau jėgų, kiek daugiau pasitikėjimo ir kiek daugiau optimizmo, negu turėjo iki šiol. Jeigu taip atsitiktų, kad įvyktų priešingai, ir tai irgi įvyksta psichoterapijos metu, žmogus gali tik pagirti save, jisai tapo objektyvesnis, jisai turi mažiau iliuzijų. Kai kas yra pasakęs, psichoterapija tai nėra būdas nuplauti, nuimti jūsų problemas. Tai yra būdas išmokti jūs gyventi su jomis arba tvarkyti su jom, jeigu tai pagal jūsų jėgas. Lapino skrynia yra tai dideliai žmonių masiai, kurie ne tiek sveiki, kad pavadintų save sveikais, bet ir ne tiek ligoniai, kad kreiptųsi į profesionalus. Pabaigęs programą žmogus bus išmokęs vieną kitą pratimą. Be abejo, jam nereikės naudoti visko ir visada, bet kai kurios dalykus, meditacinius arba katarsinius pratimus, labai patartina naudoti ir pačiam. Tai palaikys žmogų geroj formai. Ir darydamas jos ne taip dažnai, bet kartais nuo karto ir darydamas jos reguliariai ypatingai, žmogus tiesiog pagerins savo gyvenimo kokybę jau stabiliau. Taip pat kaip išmokęs žmogų valyti dantis, tu gali būti tikras, kad jo dantis tarnaus ilgiau. Jeigu jisai valys jos tik tai programos valymo metu, o po to nevalys, aišku, kad dantims vėl gali ateiti kažkokios negeros dienos. Todėl mes labai tikimės, kad tai, ką jūs gausite, liks su jumis likusiam gyvenimui.